Labas vakaras, vaizdus ir garsus skleidžia dviračio žinios. Sveiki, gerbiamas Mauzeri, jūs man paaiškinkit tokį vat keistą dalyką. Karbauskis jau kadais išėjęs iš Seimo, vis tiek apie jį nenustojo niek šnekėti. Vat ir mes, pavyzdžiui, pradedam laidą nuo jo šnekėdami. Nu, Karbauskis išėjo iš Seimo, kur tais antrą savaitę po rinkimų matyt, kai jam tik tai dašuto, kad jau nelaimėjo žmogus. O kalbam apie jį daugiau negu apie dabar veikiančius ministrus. Paradoksas? Gal iš inercijos čia taip, kaip apie eks, prisiminti nėra malonu, bet vis tiek kalbi tiesa, nu, dažnai ne pačiais gražiausiais žodžiais. Aš pradedu galvoti, kad čia yra naujas, dar netyrinėtas Karbauskio neužmaršties fenomenas. Jo. Kas? Filosofinė, sociologinė, psichologinė paradigma. Garbauskis dabar neturi jokių pareigų. Nu jo, politikoje oficialiai yra niekas. Taigi, reiškia, mes dabar jo buvimą niekuo, bandome paversti buvimą kažkuo. Karbauskio kaip ir nėra, bet apie jį kalbame, tarsi jis kažkaip yra. Pagaliau pasiekėt reikiamą minties gylį. Karbauskis dabar yra lygiai toks pats reiškinys, kaip, pavyzdžiui, sąžinė, erdvėlaikis, siela, fotosintezė. Mes nematom jį, bet mes tikim jais, kad jie yra. Tai mes tiesiog tikime, kad Karbauskis yra, bet gal iš viso tai jo tai nėra? Kaip ir šešėlinė vyriausybė ar opozicijos lyderis. Tai ne objektyvios realybės reiškiniai, o tik mūsų minties eksperimentai. Bet mes kalbam apie jos kaip apie realią tikrovę. Nu, bet Karbauskis tikras, jis, pavyzdžiui, diplomatinio paso negražina. Nors privalėjo iš karto pasitraukimo iš Seimo. Jo. Nu, aš visiškai suprantu Karbauskį, šitas diplomatinis pasas yra vienintelis jo likęs ryšys su realia realybė. Nu jo, o mes pasidarykime, kas nutiko mūsų šalies realybėje. Antanas Guoga nustatė, kad Seimo nario mandatas nevertas ne pusės bitkoino. Ant upės ledo bus leidžiama vaikščioti ir be kaukės. Vytauto Landsbergio pavardė atsidūrė Naisių kolūkio garbės lentoje. Nu ką, Sūrski, pirma darbo diena, kai Antanas Guoga jau yra nebe Seimo narys. Ar rimtai? Jokio skirtumo nepajutau. Aš manau, kad ir pats Antanas Guoga nepajuto jokio skirtumo. Labas vakaras. Čia dienos tema ir jos vedėja Meška. Dar studijoje būsiu ir aš, Rita Miliūtė. Antanas Guoga ne tik atsisakė, bet ir atsikratė Seimo nario mandato. Pagaliau. Štai jau antras žmogus šioje kadencijoje, iš pradžių Karbauskis, dabar Guoga. Kodėl jiems taip nemalonu būti Seimo nariais? Apie tai ir kalbuosiu su eiliniu verslininku Antanu Guoga. Labas vakaras. Labas vakaras. Dabar turėčiau paklausti, kodėl jūs išėjote iš Seimo, bet tikrasis klausimas būtų, kokio velnio jūs ėjote į Seimą? Jeigu taip greitai iš jo pabėgote. Na, aš neketinau taip greitai trauktis, bet dėl to galiu pasakyti, kaltos yra dešiniosios politinės partijos. Liberalai ir konservatoriai? Dėl ko jūs kaltos? Nepakvietė darbiečių į valdančiąją koaliciją ir nepasiūlė man ministro posto. Būti opozicijoje tai kažkokia, žinot, nesąmonė. Ateinu į Seimą ir nėra kuo užsiimti. Nei vadovauti, nei kokiems neiškiems interesams atstovauti. Gerai, apie skardžių mes vėliau pasišnekėsim. O kiek įtakos jūsų pasitraukimai turėjo konfliktas su Viktoru Uspaskichu? Oi, jau daug vandens nutekėjo nuo to konflikto. 24 buteliukai, mažiausiai. Bet iš darbo partijos irgi trauksitės? Ne. Kodėl ne? Kai Viktorui visai jau stogas nuvažiuos, darbo partijai reikės naujo pirmininko, o darbo partijos pirmininku yra tapti lengviau, kai esi darbo partijos narys, negu kai nesi darbo partijos narys. Leidžiate suprasti, kad savo politinės karjeros dar nelaidojate? Tikrai ne. Yra dalykų pasaulyje, kuriais neįmanoma atsikratyti. Alergija, kurmiais ir Antanu Guoga. Aš suprantu, kad yra labai daug nusivylusių, kad aš išeinu iš Seimo. Tikrai yra. Bet yra taip pat ir daug besidžiaugiančių. Tikrai yra. Pavyzdžiui, prezervatyvų gamintojai ypatingai džiaugiasi. Nes dabar ta mano idėja po 10 000 eurų už kiekvieną vaiką atidedama. Kas reiškia, prezervatyvus žmonės visgi pirks. Grįžtate į verslą? Jo, užsidirbsiu ir prieš kokius nors kitus rinkimus turėsiu už ką išsinumoti vietą kokiame nors kitame sąraše. Koks tai verslas, į kurį grįžtate? Kaip suprantu, įmonė veikia Kanadoje? Jo,
Ten su bitkoinais kažkas, tiksliai pats nežinau, nesgi čia bitkoinai jų ten, žinot, niekas iki galo nesupranta. Bet labai kviečiu investuoti, dabar pats metas, iki rinkimų dar daug laiko. Vietoj jūsų į Seimą ateis Artūras Skardžius. Taip, ir tai yra vienas geriausių dalykų iš mano pasitraukimo. Tikrai yra? Skardžius yra ryški asmenybė, konfliktus traukianti ir žurnalistų dėmesį prikaustanti. Tikrai yra. Jisai, galėčiau pasakyti, yra vienas iš trijų geriausių Lietuvos šitų, kaip jie ten... Politikų? Ne, Artūrų. Po Zuoko ir Paulausko Skardžius tikrai nori būti Seimo nariu. Jis turi ambicijų, turi viziją, turi užsakymų, ką reikia padaryti parlamente. Aš džiaugiuosi, kad Artūras parodė Seime savo akites. Bet tai yra žmogus, nuolat įsivėlintis į skandalus, keistas istorijas, interesų painiojimą. Tai puiku, bus įdomus žmogus žurnalistams, etikos komisijai. Džiaugiuosi, kad vietoj manęs ateina asmenybė, o ne pilkas ir nuobodus kostiumas, kurio net pavardės iki kadencijos pabaigos niekas neišmoks. Yra manančių, kad iš dviejų blogybių jūs esate mažesnė negu Skardžius. Tai labai malonu. Dar niekas taip gražiai apie mane nėra pasakęs. Net susijaudinau. Nesimato? Tai gerai, nes būtų nepatogu prieš žiūrovą. Vis dėlto pasikartosiu. Skardžius tikrai nori dirbti Seime. O kai turi noro, bus ir rezultatai. Pamatysite, Artūras suburs vieningą opoziciją, išrinks opozicijos lyderį, konservatoriams pateiks daug konstruktyvios kritikos, prisidės prie demokratijos augimo Lietuvoje. Mes tikrai kalbame apie tą patį Artūrą Skardžių? Toks buvęs bebras, prieš SGD terminalą nusistatęs, su vėjo jėgainimis maklevojantis ir keistai susijęs su Baltarusija. Tikrai apie tą. Bet kadangi jau prakalbom apie Skardžių, tai tada kalba ir baigsime. Čia buvo dienos tema. Viskas? Taigi dar turime eterio laiko? Tikrai turime, bet likusią laidos dalį šukuosiu mešką, bus daugiau naudos. Mauzeris, gal turit paskolinti čemodaną? A kur jau čia keliausiu, gal į Maldyvus? Išsikraustau. Ir reikia lagamino, kuriame galėčiau išsinešti savo apatinį ir viršutinį trikotažus. Kaip tai persikraustot, kur? Į Kauną. Ir kol jūs dar nepaklausit manęs, kodėl aš išsikraustau, aš jums paaiškinsiu. Vilnius suteikė garbės piliečio vardą Landsbergiui Vytautui. Pabrėšiu, profesoriui Vytautui Landsbergiui. Vilnius suteikė garbės piliečio vardą. Va taip. Nu ir ką? Na tai nedaro garbės Vilniaus miestui. Su saugodama savo garbę ir orumą palieku Vilnių. Man gėda gyventi mieste, kuriame garbinamas Landsbergis. Išsikraustot į Kauną. Bet jūs žinokite, kad profesoriui Vytautui Landsbergiui Kauno garbės piliečio vardas yra suteiktas dar 1994 metais. A jūs rimtai čia kalbat? Tai Kaune Landsbergis ne tik garbinamas, bet irgi gerbiamas. Palaukit, o ką kalba Lietuvos įstatymai apie dvigubą pilietybę? Kitiems negalima, Landsbergiui galima? Nu, čia garbės piliečio statusas, čia biškiai viskas kitaip yra. Tokius garbės piliečius statyti prie gėdos stulpo? Na, bet matot, abu miesto jaučia, kad profesorius Vytautas Landsbergis kažkaip yra prie tų miestų prisidėjęs. Nu, prie jų istorijos. Ir prie kiekvieno kolūkio istorijos prisidėjęs. Tai ką dabar Kožnam kaime, reiškia Landsbergiui, šitą patį? Pagerbti Kožnam kaime? Garbę dovanoti. Garbę dovanoti, nu? Jūs pasistengit taip savo įtūžį suvaldyti ir dabar pagalvokime, ką darys Kaunas dabar. Nu jo, Šimašius pagarbino Landsbergį, tai dabar Kauno garbės piliečio vardas kaip ir nublanksta. Jo. Sakykite, ar įmanoma tapti antrą kartą Kauno garbės piliečių? Nemanau, kad garbė matuojama kartais. Reiškia, Kaunas galėtų paskelbti profesoriui Kauno sąžinės piliečių, padorumo ir orumo piliečių. Pats ką tik piktinotės, kad pilietybė, netgi jinai, tegul būna šita garbės, gali būti tik tais viena. Tada lieka du keliai.
Pirmas kelias – panaikinti Kauno garbės piliečių vardą piliečių Vytautų Landsbergiui. Nu, Matijošaitis gal ir norėtų, bet jisai protingas yra meras. Kam jam pyktis dabar su centrinė valdžia? Antras kelias – suteikti Kauno garbės piliečių vardą Algirdui Mykolui Brazauskui. Būtų puikus kerštas, nes Brazauskas Vilniaus garbės piliečių paskelbtas yra 2015 metais. Ir tada subsekventualiai būtų naikinimos ankstesnės garbės pilietybės. Landsbergis liktų tik tais Vilniaus, o Brazauskas tik tais Kauno garbės piliečių. Tai kaip suprantu, nebesikraustot Kaunan. Nebe. Pasieškosiu kampelio naisiuose. Paskutinė laisvės oazė. Zona be landsbergizmo. Sūrski, pagaliau atlydis prasidėjo. Džiaugiatės pats? Nu, nežinokit, man šalčiai patiko. Nu, žinot, būdavo ryte, pasiimi senelis strybą, nuveži ant neries ledo, pasodini, įduodi miškrytį į rankas, termosus arbatą padedi šalia, vakare pasiimi nuo ledo. Senolis mėgsta poledinę žuklę? Nežinau, aš jam netaketės neišgrėžiu, bet dabar ją jau ant ledo senelių nebevežu. Dar nuskes, o termosas dar vis dar kaip vis dar naujas. Ja, tau, kai redaktor pasakė, kad reikės daryti siužetą apie sportą, viskas galvoju, va, gausiu leidimą į vyro krepšinės rinktinės rūbinę, tengi tas pats, kas pas čipendeilus patekt. Bet ne, va, nei vyrų, nei rinktinės, nieko, tik užšalus neris. Gerai, sveiki, tarp jūsų laida, tarp mūsų mergaičių. Lietuvoje labai populiarėja nauja sporto šaka – ekstremalusis vaikščiojimas. Apie tai mes pakalbėsime su šio sporto entuziastu, propaguotoju, didmeistriu Stepu Šaga. Šaga, nežinau. Ta, sveiki, tai gal pasivaikštom? Oi, ne, palaukit, jau vaikščiot, aš nevaikščiosiu, žinokit, aš nerytis Zemkauskas, aš nemoku ir vaikščiot kartu ir dar ten klausimus uždavinėti. Taigi, sakykite, kas yra tas ekstremalusis vaikščiojimas? Iš pirmo žvilgsnio ekstremalus vaikščiojimas visiškai nesiskiria nuo paprasto vaikščiojimo. Kaukę užsidėkite. Gerai, gerai, laisvai. Visas skirtumas, kad adrenalino kiekis, na, paprastai kalbant, galima per gatvę eiti degant žaliam šviesoforo signalui ir galima eiti degant raudonam signalui. Ta pati gatvė, tas pats ėjimas, skirtumas milžiniškas. O kada pats susidomėjote šiuo ekstremaliuoju sportu? 12 klasėje, kai buvau. Aš gyvenau Lazdynuose, turėjau merginą Naujininkuose. Būna, iššokiu, palydžiu ją namo, o tada einu atgal naktį. Dažnai vietiniai naujinkiečiai pradėdavo mane vytis, tada ekstremalų vaikščiojimą pakeisdavo į ekstremalų bėgimą. Ir tas jaudulys buvo toks, kad kai su mergina iš Naujininkų išsiskyrėm, aš vis tiek vėlais vakarais vaikščiojau ten, nu, ieškojau jaudulio. Užsidėkite ir ant nosies, prašau, kaukę. Gerai, va. Rasdavot? Kurį laiką, tačiau vietiniai prie manęs priprato, tai net dėmesio nebekreipdavo, tai savo sportu pradėjau užsiminėti Kaune. O ką ten darydavot? Nu, užsiliši Lietuvos ryto šaliką ir vaikštai po Laisvės alė arba po Nemuno salį. Na, jeigu labiau pasportuot norėdavau, tai pro Vilijampolę praeidavau. Prie Nemuno salį, tai gal Nemuno salą norėjot pasakyti? Aha, užsidėkit jūs kaukę ir ant burnos, ir ant nosies. Gerai, gerai. Tai aš kaip suprantu, tas jūsų ekstremalusis vaikščiamas tiesiog vaikščiojimas tose vietose, kur gali gauti į galvą. Nebūtinai. Atradau, kad ekstremaliai vaikščioti galima ir po Vingio parką. Na, per erkių sezoną. Su šortais landžiuti po krūmus, ten po ilgą žolę. Tai gal aukštą žolę? Ir aukštą, ir ilgą. Nes bet kada gali įsisirpti erkė? Taip, juk nuo encefalito aš juk nepasiskėpijęs. Dar labai mėgstu vaikščioti po kaimus, kur palaidi šunys. Bet dabar visi voljerus susistatė, tvoras apsitvėrė aplink namus. Tai nieko ekstremalaus. O vaikščiodamas naudojate šiaurietiškas lazdas? Ne, jokių būdų. Juk su šiaurietiškom lazdom gali apsiginti nuo šuns, o tai mažina ekstremalumo lygį. Aha, tai gal vaikštote tamsiu paros metu šalikėlėse be atšvaito? Anksčiau vaikščiodavau, bet dabar jau nebe. Ekstremalumo galima prisirinkti vaikščiant po prekybos centrus.
Kodėl? Dėkoju Dievui už COVID-ą. Čia dovana yra ekstremalaus vaikščiojimo mėgėjams. Nueinu po didžiasias parduotuvės pasivaikščioti, tai būtinai bus toks, kur kaukia nusismaukęs arba kosintis, tai aš ir vaikštau paskui tokį. Nu, visai jau durnas, taigi užsikrėst galima. Tai čia yra tas pats smagumas. Čia, va, kai mažasias parduotuvėlės atidarė, eidavau prie Humanos eilėje pastovėti. Juk eilė juda lietai, vaikščiojimo nedaug, bet ekstrymo pakanka. Vis pasvajodavau, kad Lietuvoje prasidėtų kokie nors ten protesto mitingai. Protesto prieš ką? A, man nesvarbu. Prieš bet ką. Svarbu, kad būtų daug žmonių, kad riaušių policija atvažiuotų. Įsivaizduot, virusas, smurtas, galima baudžiamoji ten atsakomybė. Kasgi nenorėtų pasivaikščioti tokioje aplinkoje? Manau, dauguma žmonių nenorėtų. Tai suprantu jūs, bet aš nenusimenu. Ekstremalaus vaikščiotojų gerbėjų gretos sparčiai auga. Kur? Čia, ant Neries ledo. Aš pats apstulbęs, kiek daug žmonių vaikšto ant šito ledo. Eina iš vienos pusės į kitą, vaikšto prie properšų, vien tik tai tam, kad pasidarytų asmenukę. Man taip gražu, man taip širdis džiaugiasi, kai tokius žmonės matau. Vaikai, senjorai, vyrai, moteris. Nu, visi galime to užsiimti. Betgi galima įlūžt, ypač upėje, kur ledas nepatvarus pilna properšų. Va, jūs vardinate geriausius pasivaikščiojimo ant ledo aspektus. Jūs net neįsivaizduojate, kiek adrenalino išsiskiria, kol nueini nuo vieno kranto iki kito. Atstumas nedidelis, o širdis daužasi kaip per rimčiausią kardio treniruotę. O jeigu įlūžtumėte, jūs žinote, kaip elgtis? Tai aišku, kad ne. Ašgi plaukti nemoku, bet dėl to ekstrymo tik daugiau. Gal jau užtenka, ką? Nes nei mes čia vaikštum, nei ekstremalaus, ką darom. Geriau aš eisiu. Palaukit, jūs ką per ledą? Tai aišku. Atsargiai, jūs tik ten matot properšą yra. Kur? Nu va, jau šito krumelio. Gerai, ačiū, einu. Ei, nu, nu tiek. Tarp jūsų buvo laida, tarp mūsų mergaičių. O Jezu, operator, pažiūrėk. Klausyk, dabar va, kaip keistai mūsų pašnekovas atrodo, va dabar tik tai iki pusės ledė. O, jau tik galva matosi iš po ledo. Nu kągi, gerai, važiuoja montuot. Gerbama Sūrskė, jūs pats asmeniškai, ar esat nukentėjęs nuo asmeninių duomenų nutekėjimo skandalo? Aš jums pasakysiu štai šitaip, gerbiamas Peliukas. Čia yra ne joks, ne asmeninių domenų nutekėjimo skandalas, čia yra asmeninis susidorojimas su mano asmeniniu asmeniu. Hmm. Konkretizuokit. Sužinokit, kad aš buvau užsiregistravęs visose tose kontorose, kurių domenai stebuklingai nutekėjo. Ir jūs gal norit pasakyti, kad čia yra sutapimas? Nu, bet tai kaip visose, tai tarp tų visų tų kontorų yra ne tik automobilių nuoma, ten ir lažybų kontora yra, ir pažinčių svetainė, ir netgi ta, kur ten nelegaliai filmus downloadinti, statinti platformą. Tai. O tai ką man daryti atveju, kai mano sportinė Opel Ascona atsisako važiuoti? Ir sportinėje galima vadinti tik tai tą prasme, jeigu neatliks vaidmenį Žydrūno Savicko sunkumų kilnojimo varžytuvėse, kaip, nu, supratot, kaip kad jie kad kilnoti. A? Nu, galėtų būti sportiniu inventoriumi. Nu. Ten, nu. Bet man mašinų nuoma, žinokit, mažiausiai yra įdomi šitam visam kontekste. Kodėl aš negaliu pastatyti paskutinį savo santaupų už Panevėžio Neptūno pergalę, tikėdamasis, kad peraugę vyrai prakaituotam maikiam ir padmiškiam subsekventualiai padidins mano turtus? Kol iš mane nesiskolinat, su savo finansais jūs galite elgtis kaip tinkamas. Ane? Man įdomiau, kad jūs, kaip vedusi pelė, ką jūs veikiat pažinčių svetainėse. Aš jums pasakysiu štai šitaip, šunė. Man būrėja yra išbūrusi, kad aš vesiu 6 kartus. 6 kartus vesiu. Sūrskienė yra man ketvirtoji. Tai jūs norit, kad mano prieš paskutinta žmona susirastų mane pati? Nu, gerai, tai pereikim tada dar biskutį prie tokio dar sudėtingesnio klausimo. A ką jūs veikiat nelegalių filmų peržiūros platformoje? Nebelegaliai žiūriu filmus, tai aišku, savaime, kas čia praklausimas pas jūs debiliškas. Nu, bet čia piratavimas? Aš nuo vaikystės svajojau būti arba kunigu, arba piratu. Tai bent jau viena svajonė išsipildė. Sūrski, piratavimas yra nusikalstama veikla, baudžiama įstatymu. Sužinokit, kad nutekėjo duomenys rodo, kad be mane filmus šitaip tokiu būdu žiūrėjo sveikatos ministerijoje.
Žemės ūkio ministerijai, ir vidaus reikalų ministerijai, ir netgi pats Audronius Ažubalis žiūrėjo filmus nelegalioj filmų platinimo platformoje. Na, kada jums Audronius Ažubalis pavyzdys? Ažubalis konservatorių partijai priklauso, tai gal jūs paskui į konservatorių partiją stojot? Tik nesakykit, kad nutekėjo ir pas konservatorių stojančiųjų duomenys. Nu, liktais nieko negirdėjau. Sūrski, a jūs ant rimto stojot? Nedetalizuosiu, tik tais tą progą pasakysiu, kad... Nuo šiol alkoholiui tariu griežtą ne. Nežiūrėkite mane iš šono kaip debilas. Žiūrėkite tiesiai į kamerą kaip žmogus, kaip pėlė. A, labą dieną, gerbiamoji, kaip gyvenat? A, nu ką jau čia, kaip čia ir begyvensit, ponia, gyveni ir tiek, nu. Aha. Aha. O jūs girdėjot, ponia, a? Girdėjot šitą, kad Donaldui Trumpui Twitterį užblokavo? Ką jūs sakot? O dievuliu, tai Trumpas Twitterį pasigavo? Ta dieve, tu mano kas... Tai gal ir gerai, kad daktarai laiku užblokavo? Taip, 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 ponė. Na, jūs, ponė, ne taip kažką supratote. Twitteris yra toks, matote, socialinis tinklas ir Donaldui Trumpui nebeleidžia juo naudotis. A, tai, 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 aš dabar supratau. Nu, gal jis tiek gerai padarė, ką? Va, kai mano anukėlį už visas išdaigas uždraudžia savaitę vaikui socialiniais tinklais naudotis, tai po to, žinokit, vaikas yra kaip šiltinis. Na, bet Twitteris, Donaldui Trumpui visą gyvenimą uždraudė juo naudotis. Visiems laikams? Tai ką jis ten tokio pridirbo? Nu tai va, būtent, kad nieko. Nu ką aš, gerbiamoji, dabar čia man tauzijat niekus? Nu tai kažką tai tokio padarė, jeigu šitai paėmė ir uždraudė. Ne, nu gerai. Va, gal, kelis kartus ir parašė kokią tai neteisybę. Gal ir be rimto pagrindo atsisakė pripažinti rinkimų rezultatus ir kurstė nesantaiką šalyje. Gal kokį įsikį ir kvietė savo šalininkus rinktis ir šturmuoti Kapitolijų. Nu, bet ar už tai galima žmogui šitaip bausti, nu? Iš to, ką dabar išgirdau, suprantu, kad gal ir galima. Nežinau, ponė. Na, va, mano amžinatilsį vyras tai labai buvo už tą žodžio laisvę. Nu, gal ir gerai, kad numirė, išgirstų, kas Amerikui dabar dedas, taigi vėl spaudimas sukiltų, reiktų greitai kviesti, o dabar kaip ir viskas sakant yra atlikta. A, tai aš kiek suprantu, jūs savo vyrui visada pritardavot. Nu, kad jis nelabai manęs ir klausdavo. Pas mus namuose jo žodis buvo pirmas ir paskutinis. Ui, tada tikrai buvo tikras karys už žodžio laisvę. Ir žinot, kas baisiausia, kad tokio žodžio laisvės ribojimai vyksta ne tik Amerikoje, bet ir pas mus. O tai kodėl dabar čia dabar pavaimėt, tai taip ir sakot? Ne, tai jūs tik pasižiūrėkite, kiek mažai mūsų politikų ir apskritai žmonių naudojasi Twitteriu. O kodėl taip yra, taigi akivaizdu. Visi jau seniai užblokuoti. Dievuliu, bet yra krūva ir kitų socialinių tinklų, kur galima laisvai išreikšti savo mintį. Na, taip, betgi bėda ta, kad Trumpai užblokavo ir daugumoje kitų tinklų. Ką jūs sakote, reiškia, vis tiek žmogus kažką tai stipriai prisidirbo. Na, jeigu jau taip jau norėjo, jį taip jau nubausti, nu, taigi galėjo gal kokių kitokių bausmių sugalvoti, kaip, pavyzdžiui, va, jūsų anūką tėveliai dar baudžia. A, na, jo, būdavo į kampą pastato. Ne, šitas neįmanoma. Kodėl? Nesoledu prezidentai kampą pastatyti? Ne, paprasčiausia. JAV prezidento ovaliajame kabinete kampų nėra. Šiandien dviračio jau užteks, kiek pažiūrėjot tiek. A jeigu dar norėsit pasižiūrėti, tai įsijunkit rytoj rodysime. Ramaus miego, sapnokit Lietuvą be karantino. Ate, uhuj.